Šiandieną Lukučio virtuvėje virsime koldūnus. Turim tokių užmatę labai neblogų, supranti, kur, man kai kurie koldūnai turi tokį šalutinį skonį, prieskonį, kažkokį tokio pigumo, ten maltų kaulų skonio, pavyzdžiui, kažkokį panašus. Tai šitai vat yra gerai, tai yra čia su kiauliena, yra paskui su jautiena, yra netgi su obuoliukais, saldus irgi labai neblogai, supranti. Tai galima ir tų pasim, bet žodžiu, turim šitų dabar, šitų virsim. Realiai čia dvi porcijos geros išeina, taip sakant, iš šito pako, jie nėra tikrai kažkokie pigiausi, bet už tai, kaip sakiau, to skonio šalutinio nėra ir tu juos gali valgyti. Taip sakant, geriau negu išverdi ir suvalgai, negu išverdi ir išmeti. Tai dabar laukiam, kol čia užvirstas vandenukas, nes čia kai užkaiti, supranti, čia kaista šitas elementas, jisai kaitina puodą, o puodas kaitina vandenį, kurio yra puode, reikia įpilti vandenio beje, nes kitaip nelabai jisai verda, dabar prasme, oras nelabai gali virti. Ir va tie burbuliukai reiškia, kad jau mes netoli užvirimo ribos, jau ten kai pradeda kunkuliuot. Ir matot, va jau dabar jau mažėja tų burbuliukų, tai reiškia, kad jau mes artėjam virimo ribos, jau žiūrėk, va, pradėjo jau spurdėt. Tie burbuliukai tik atsiranda ir dingsta iš karto, taip labai įdomiai. Tai reiškia praktiškai, kad jau mes galim dėti koldūnus, bet mes jų dar nedėsim už tai, kad jeigu dabar įdėtumėm koldūnus į puodą, tada vanduo labai atvėstų ir tas virimas toks nevirimiškas vyktų. Tai kokia mano technologija yra, tai užvirti normaliai vandenį, kad jisai taip jau virtų normaliai čia jau. Jau taip jau čia kaip ir normalinasi žiūriu. Ir tada įvarai šitus koldūnus, tada nustoja virti, nes atvėsta vanduo, kadangi koldūnai yra sušalę. Ir žodžiu, mes greičiau užverdam iki tos reikalingos temperatūros atgal. Ir iš tikrųjų tai šitus galima koldūnus daryti keliais būdais, turbūt kaip ir visus koldūnus, bet žodžiu galima keptuvėje kept, galima garuose, galima mikrobangų krosnelėje, galima šitoj supranti viryklėje, ne viryklėje kaip čia vadinasi, orkaitėje, o orkaitėje, jinai orą kaitina nuo žodžių oro, oras ir kaitinti. Taip pat galima puodės supranti tradiciškai, tai vat kaip mes čia dabar verdam, normaliai užviręs vanduo galim suvaryti koldūnus. Suvarome koldūnus. Taip, labai gerai. Šitą dar bubuką galim irgi įmesti. Ir štai, kaip matome, jie, supranti, pradėjo, nustojo virti. Mes dabar pasiėmę, biškį dar sujudinam, nes kad prie dugno nepriliptų. Ir va tai, va, biškį, supranti, pamakaluojam. Tada, kai pradeda vėl normaliai virti, tie burbuliukai kylantys tuos koldūnus atkelia ir neleidžia jiem prie dugno prilipti. Tai yra labai geniali technologija, kurią aš sugalvojau, užpatentavęs esu ir supranti, kas tik tai žodį pasako, iš karto į mano piniginę 100 eurų įkrenta taip iš nieko, iš dangaus. Gerai, ne? Tai va, ir kai taip supranti, pamakaluojam, jau čia kažką bando pradėti virti, iš tikrųjų gal net makaluot galima jau nustot. Tarkim, galim nustoti makaluoti, tai padedam, tada pasiimam mūsų išmanų į telefoną ir 3 minutės virsim, tai vat kai jau pradėjau virti strelį, nuimam laiką ir yra laikas labai fainai, tiksliai, tvarkingai. Svarbiausia, reikia dar pasikrauti telefoną, nes supranti, jeigu baterija būna nusėdus, o jeigu vdruk nusės baterija ir, žodžiu, jūs virsit visą gyvenimą, taigi. O kai visą gyvenimą verdi, tai tada gaunasi, kad to gyvenimo labai ilgai jisai netruktų, nes nevalgę labai ilgai neišgyventumėm, nors sako, kad gali išgyventi savaitę nevalgęs, man atrodo, bet reikia vandenį gerti. Čia reikia iš tikrųjų dar pasiskaitinėti prieš šitus faktus, išsakant visokius čia supranti kaip faktus, bet svarbiausia, dabar mums yra išvirti koldūnus, o ne faktų ieškoti. Tai va dar čia šiek tiek galim sumažinti ugnelę, jau kai matom, kad jau verda normaliai su koldūnais, viskas tvarkinga, jau koldūnai prašilę tokie, kaip sakant, ir praėjo 1 minutėlį. Tai dar 2 minutės praeis ir per tą laiką galim išmešti šiukšlę. Išmesti šiukšlę reiktų dar maišą įdėti, bet maišą įdėti nėra kada, nes mūsų grafikas spaudžia laiką, laikas grafiką, kur čia mums tai, kas mums reikia. Štai turim sviestą nuo keksiukų įspaustą su pirščiuku, bet turim sviestą dar seną, kurį reikia sunaudoti pirmiau. Tada turim dvaro grietinės. 30% yra skanesnė grietinė, supranti, nesvarbu ar dvaro ar nedvaro, bet jinai tokia skanesnė yra. Bent jau kiek atsimenu, turbūt tos 15 neragavęs, bet kažkaip tai net ir nesinori tos pigienus ragauti. Taigi, čia paskui iš tų reikalų mums reiks čia, tai įmesim šito, įmesim kito.
Ir tada įmesim koldūnus. Iš tikrųjų, tai nesvarbu, kurį pirmiau įmesim, bet... Nu, šiaip nebūtinai ir mest reikia, nu... Bet galima ir mest, nes kai įmeti, tai jie tada išsigandę būna ir bijo būt neskanus. Tai yra geras dalykas, bet aišku, geriausia garsiai nesakyti, nes jie paskui išgirsta ir žino kėslus. Šitie koldūnai tai jau realiai mane žino, nepraslys jau kitaip. Tai aš nelabai bijau čia ir sakyti garsiai, išnekėti apie šitas paslaptis būtent. Na ir liko 15 sekundžių. Ir galėsim išjungti virimą. Šiaip galim ir dabar išjungti, nes tas padukas vis dar karštas, jis vis dar kaitina mūsų puodą. Puodas mūsų kaitina vandenį, vanduo kaitina mūsų koldūnus, verdina. O tai mes išvirim gerai. Dabar čia galim suprantyti, ai, jeigu jie čia tipo verda, dabar reikia mums sudėti koldūnus į šitą bliūdą. Bet ne, reikėjo užsidėti, arba nespėjo pagal grafiką, ką daryti. Užsidėjom kameros ant galvinį stovą, kad galėtume viską operatyviai tvarkingai parodyti, suprantyti detaliai, kad nedarytume jokių klaidų. Tai vat, galima dabar sudėti grietinę, galima paskui sudėti grietinę, galima dabar sviestą sudėti, galima paskui sviestą sudėti, galima dabar koldūnų sudėti, galima paskui koldūnų sudėti. Tai mes pasirinkom tiesiog vieną iš galimų variantų, tai yra belekaip. Ir tada sviestą, tai aišku reikia su peiliuku. Geriausiai naudoti yra peilį, kuris pjauna. Sviestą dažniausiai pjauna visi peiliai. Kokią technologiją dar aš išradau, tai iš tikrųjų geriausia sviestą va taip išdėliot ant krašto bliūdo. Už tai, kad jisai geriau ištirpsta, nes jeigu visas dugne, tai būna visas į guzą sušaukęs ir jisai lėčiau ištirpsta ir netaip gerai pasisklaido. O kai mes va taip šudinam į šoną, šudinam, tai tada labai būna viskas tvarkingai, labai operatyviai išsisklaido viskas. Čia ta grietinė iš tikrųjų, tai čia netaip yra svarbu. Na, o dabar dedam koldūnus. Šį kartą dėsim po vieną, nes neturim su kuo dėti daugiau. Neturim to dramplioriaus. Nežinau, kaip jis ten vadinasi. Kiaurasamtis. O, kiaurasamtis. Va, koks yra tikrasis jo pavadinimas. Tai mes jau neturim žodžių. Bet nieko, mes galim ir taip susidėti. Yra, ta prasme, keli būdai profesionalaus koldūnų dėjimo be kiaurasamčio. Tai galit paguglint, labai yra geri šaltiniai, keli, kuriais galit be jokio baiminimosi naudotis. Tai va, to šitą vandenuką galim mes jį išpilti. Kaip ir išpilom supranti tą vandenį, kaip iški žiūri dar yra mūsų koldūno turinio likusio, tų kiautukų, kiautukus galim iš tikrųjų susidėti mes kartu prie koldūnų, nes kiautukai yra labai neblogi dalykai. Kiautukai. O, zeba. Dabar galim išsiplauti bliūdą, galim ir paskui išsiplauti bliūdą. Bet aš dabar išsiplaunu bliūdą, kad nereiktų paskui išsiplauti bliūdą. Tai kartu ir logiška, ir nelabai logiška. Bet dar kokiu atveju vis tiek tas pats darbas. Na, o dabar laikas sumiksuoti čia viską. Kaip kokį didžėjį tikrai galim mikserį įsijungti ir miksuoti. Mikserio iš tikrųjų geriau nejungti, nes su mikseriu tai čia pasidarys kaušyti. Aišku, jeigu jūs kūdikiui norit koldūnų sušert, tai tada gerai galima ir su mikseriu supranti. Praeini su mikseriu, tada pasidaro kaip kūdikiu košyti tokia koldūnų. Koldūnų košį kūdikiams. Kažkoks čia išradimas nuskambėjo iš mano lūpų, kurį reiktų irgi, manau, tuo jau užpatentuoti. Ir aš garantuoju, kad kai visada kažką sugalvoju, ir atsiranda tada tas. Tai vat, po kokio mėnesio naisiu parduotuvę, kad garantuotai yra su kūdikių košytės, koldūnų košytės kūdikiams. Čia jau patikrinta šitas dalykas. Kai visada iš manęs nugvelbė į genelės idėjas. Baisu, bet ką darysi toks gyvenimas. Oi, tas riebaliukas reikia peirio panaudot, kad jisai išsiplautų šitas gaidžiukas. O, gerai, kad rankus nepersidūriau. Puiku.
Kumėlis, dar reiktų maišą šiukšlių dėti, bet tingiu dabar. Tai va, tai ir viskas paruošti mūsų koldūniukai, jie paruošti yra valgyti. Ir jo, tiek ir norėjau turbūt. Nieko čia daugiau ir nepripasakosi, ten kaip valgyti, kaip sakiau, reikia pačiam išmokti. Ir viskas.